Sveiki, čia Daiktiniai įrodymai ir aš, Aidas Puklevičius, šios laidos autorius. Prieš manęs turėtų būti vienas dalykas, kurio šiandien niekaip neradau namuose, nors juos visus aukštyn apverčiu. O tas dalykas tai buvo tokia metalinė segė, emblema, ant kurios pavaizduota liktai pelėda ir kurią liktai gavau kažkada kaip komandos kapitonas, komandos, kuri kažkada žaisdavo Roberto Petrausko proto kovose. Ir vieną kartą mes esam tai laimėję vieną iš turų ir gavome. Ir didžiausias nustebimas, aišku, dėl to, kad buvo sugalvota ant to prizo vaizduoti pelėdą. Žmonės kažkodėl yra įsitikinę, kad pelėda yra be galo intelektualus paukštis. Galbūt jiems atrodo dėl to, kad pelėda masliai sukioja galvą, masliai markstosi akimis. Tačiau tikrovėje pelėda, jeigu mes sudarytumėme protingiausių paukščių šimtuką, tai į pirmąjį 50-uką niekaip nepapultų. Geriausiai atveju liktų kažkur per vidurį. Nes smegenys jos yra labai mažos, apdoroja tik tai, ką patiria savo pojūčiais. Ir tas mitas galbūt buvo atsiradęs dėl to, kad senovės graikai taip niekomet niekas namuose pelėdos ir nelaikė, ir nebandė su jo pasišnekėti, ir nebandė jos išmokyti Pitagoro teoremas, nes būtų sužinoję, kad pelėda Pitagoro teoremas nelabai gali išspręsti. Bet graikai to nežinojo ir tiesiog ją atidavė deivei Atėnei ir nuo to laiko pelėda pradėjo klaidžioti kaip išminties simbolis. Nors tiesą sakant, ir mūsų garso režisierė Eglė gali tikrai papasakoti ir patvirtinti apie tai, yra daug protingesnių už pelėdas papūgų, ypač pilkosios papūgos, o ir bet kuri pati labiausiai dvejetukininkė varna galėtų duoti bet kuriai pirmūniai pelėdai prirūkyti savo intelektu. Bet, kaip jūs jau, tai yra mitas, ir mitas, kuris be galo gajus ir išlikęs iki šių laikų. Kaip ir kiti mitai, dėl kurių mes niekaip nesusitarėm, kas yra protas, kas yra žinios, kas yra intelektas, o kas yra išmintis. Ir apie tai kalbėsime su mano senu draugu, Vyčiu Mackevičiu, su kuriuo kažkada esame ir žaidę. Protmušiuose tik tai skirtumas tas, kad aš seniai užmečiau šitą reikalą, o Vytė išdės tik savo kredencialus. Kiek, kur ir kada žaidi? Ojoj. Sveiki visi. Žaidžiu 2-3 kartus per savaitę, taip nutinka. Vieną tikrai. Ir nesigėdiju. Du kartais, o trys nutinka. Ir iš tikrųjų jau beveik, matyt, dabar susidarys nuo pirmojo žaidimo, kurį žaidžiau, jau susidarys, matyt, kokią 10 metų. Gal daugiau, man atrodo, nes man atrodo, mes pas Robertą startavom 2011, tai jau įkopsime į 13 metus. O galbūt, jo, iš tikrųjų, tai gan senoka. Ir taipogi, ir Lietuvos televizijos, reiškia, tai jau pamenu, kad LRT, tu vasaros šitą žaidimą laimėjai, liktai, ar kaip? Ne, vasaros žaidime auksinio. Jo, aš laimėjau kas ir kodėl paskutinį sezoną, o vasaros lygoje, čia kaip seni pokeristai sako, patekau į pinigus. Tai likau trečias, bet na, su finansiniu prizu. Taip, bet jau nuostolių nebuvo. Taip, aš netgi, man atrodo, prisimenu, kad kažkada dalyvavau kažkokiame televiziniam projekte, kur tu buvai vedėjas. Bet tai buvo televizija, tai nebuvo. Tai Lietuvos ryto buvo televizija ir tada bankrutavo Snoras ir tada nunešė visą mūsų krizinį fondą, kuris buvo pažadėtas žaidėjams. Ir mes to sezono taip ir neužbaigėme. Jo, tikrai aš buvau kažkada ir vedėjas, buvo ir toks, ir tokia dėmė mano biografija. Taigi, kai tu nelaimėjai vasaros lygos ir likai trečias, ko pristrigo? Žinių, išminties, proto ar intelekto? Ir apskritai, pabandykime atskirti vis dėlto, kas yra žinios, kas yra intelektas, kas yra protas, kas yra išmintis. Žinai, kaip kiekvienas padarus protmašistas, pasakysiu, kad žinoma, pritrūko sėkmės. Ai, tai čia savaime suprantama, ir žvejų sėkmės trūksta, ir žmogų, kuris ketvirtą kartą skiriasi, ir penktą kartą tokiasi, jam irgi sėkmės, o Lietuvos futbolo rinktai, jiems kitai niekomet nėra, jis žinojas, kas tai yra. Bet gal, nesakyk, ten kažkada lygiosiamis su italais sužaidė, taip, yra buvo. Ir prieš rumunus 3-0 laimėjo svečiuose. Bet, iš principo ten kiekvienas protmišis, jeigu apie protmišis dabar truputį dar, tai yra kažkiek sėkmės dalykas ir vat, ypač televiziniai, tam, kad jie būtų įdomesni, tam, kad ne visą laiką laimėtų tie patys žmonės, tai organizatoriai įveda tam tikrą sėkmės elementą. Ir, vat, pavyzdžiui, šiuo konkrečiu atveju tai būna temos, kurias tu pasirenki, tu nežinai, kokie tie klausimai bus. Jos užšifruota yra. Jo, jos yra užšifruotas. Ir kartais, kolegos pasirenka kokią nors, super lengvą temą, kurią tu ten 20-20 atsakytum. Man dėja teko tokia tema, kur nebaisiai žinojau, neslėpkime to.
Ir štai, vat. Jo, aš prisimenu vieną kartą dalyvau irgi tokiam, bet ne normaliam turnyrinėme žaidime, o tiesiog įvadinis pasikvietė atseit... Celebričių. Nu, jo, maždaug tos B ir C lygio žvaigždutės. Nu, buvo ir Alijo, buvo Katleris Mantas, buvo C lygio kaip aš. Ir aš ten jo lygį išstraukiau temą, kurie Rūnui Valinskui atrodė be galo natūrali ir be galo paprasta. Ar šita žuvis Lietuvoje užaugo iki vieno kilogramo svorio? Kai kurių žuvų pavadinimus aš pirmą kartą išgirdau. Ir tai turėjau dėkoti tam, kad mano tėvų sodyba yra maža knygutė Lietuvos žuvis, kur kartais, kai visai nebūdavo kreikti lietingais vakarais, aš ją atsiversdavo ir žiedu, o, kiršlys. Tai va, tai jo, aš sėkmę suprantu, arba kartais, kai būna, žiūri per telekauksinį protą ir išsitraukia žmogus temą, pasakykite, kuris mūšis yra pirmo pasaulio, o kuris antro pasaulio. Ir galvoju, Jėzau, kaip lengva, nu, kaip lengva. Taip. Arba kuris dramaturgas romėnų, kuris graikų. Nu, irgi atrodo labai lengva. Bet žodžiu, tau pritruko sėkmės. Gerai, bet tada pakalbėkime... Bet žinoma, kad na, pritruko žinių, nes, na, ta prasme, kad ir ką, kad ir kokia tema būtų, jeigu tu turi pakankamai žinių ir tu pakankamai sugebi tas žinias greitai savo galvoje sugeneruoti, tai joks ten priešininkas tau nebaisus, nes taip iš tikrųjų, tai protmušiuose tu žaidi prieš quizmasterį, o ne prieš priešininką. Bet žiūrėk, vat žinias, ko gero, nėra tas dalykas, kurį mes galėtume vadinti išmintimi. Yra toks garsus rusų beprotis, Vasermanas, kuris faktiškai yra žmogus kompiuteris, kurio pakuoja paklausė, ar ten Plutono masės, ar paklausė dar ko nors, jis viską žino, bet nepasantroja, nu, visiškas asilas yra. Visiškas tai. Idiotas, nusišnekantis totaliai. Tai vadinasi, tarp žinių gausos ir sugebėjimo mąstyti kartais gali būti didelė praraja. Taip, na, matyt, yra tokie kaip trys pagrindiniai taškai, matyt, tai būtų protas ar ne, tai būtų žinios įgautos kažkokios ir tai yra išmintis, ką tu darai su tom žiniom. Tai vat Vasermano atveju, man atrodo, kad žinių ten yra daug, o išminties nebaisiai. O kas tai sąlygoja, va, tokius dalykus, va, dažniausiai? Žinai, man... tas dalykas, kurį mes vadinam emocinį intelektą? Oi, ne. Tokiu, santykis su aplinka? Netikiu. Netiki? Net netikiu. Nu, okay. Aš suprantu, kad žmonės, taip, nu, tu prasme, kad tai... yra gebėjimas gaudytis tiek savo emocijose, tiek gaudytis kitų žmonių emocijose ir atitinkamai kažkaip tai reaguoti, bet kad tai kažkaip tai labai iš esmės įtakotų gyvenimo sėkmę ar nesėkmę, na, turi būti kažkokia matyti labai ekstremalūs atvejai, kur žmonės arba, nu, jau taip totaliai puikiai tą daro, arba, na, jau visiškai emocijose nesigaudo, nesugeba skaityti nei auditorijos, nei tiesiog jo, savo pašnekovo. Pamatęs link jo einantį žmogų su kruvinu kirviu, galvoja, jis ko gero nori iš manęs paprašyti, ar jie miltelių jį išskraipti. Taip. Na, tai va, tokiais atvejais matyti tas emocinis intelektas kažkiek tai turi įtakos. Šiaip jokių mokslinių įrodymų, kad tai is a thing, sakykime, tokių nėra. Tai ir lygiai taip pat, na, žinai, va dabar, kai aš tuos trikampį sudėliojau, aš čianai, va, bežingsniuodamas tas 5 minutes, nes visiškai šalia gyvenu, tai pagalvojau, kad galbūt neblogas palyginimas būtų, kad protas tai yra kompiuterio hardveras, ar ne? Tai geležis. Geležis, ta, ką mes turime. Jie visi procesoriai. Žinios įgaunamas, tai yra softveras, tai yra visos tos programos, kurios yra tame kompiuteryje ir kur tu jas gali įgauti ir gauti naujesnes, atnaujinti kažkaip tai. O išmintis, tai yra tasai bičas, kuris, ar moteriškė, kuris sėdi prie to kompiuterio ir kuris sugeba panaudoti tiek hardvero galimybės, tiek softvero galimybės, kad sukurti kažkokį galutinį projektą. Tai tam tikrais atvejais, kai protas yra labai didelis, jisai gali tarsi su paprastesnėm žiniom išspręsti lygiai taip pat sėkmingai, kaip ir, pavyzdžiui, su mažesnio proto žmogus, bet labai daug žinių turintis. Tai iš principo galutiniam rezultatui vėlgi, matyt, svarbiausia yra tas vat, sąveika šitų trijų. Aš dar pridėsiu vieną dalyką, kuris, man atrodo, irgi svarbus yra galutiniam rezultatui, tai ką tu pavadinai mergina arba vaikinu sėdinčiu prie šito mūsų įsivaizduoto, nustapyto, nusipaišyto kompiuterio, įtariai išminčiai, tai dar vienas dalykas, kuris yra, tai patirtis. Nes man atrodo, kad vis tiek žinių taikymas ir jų dėliojimas, ką daro protas, nu, tai yra sunkiai įsivaizduojamas vien teorinėme lygmenyje. Tai yra protas, taip... tai yra dar ir praktika. O kaip tai... Bet nutiko mano gyvenime. Išmintis tai yra, ta prasme, kad per, na, dažnai skausmingai savo patirtį. Niekas per svetimą niekomet nieko nesužinojo. Nu, man atrodo, tam gal vis tiek turi patirti savo kailių, tam, kad...
Galbūt kai kurios dalykus, ten tarsi kažkokias, vėlgi kažkokie radikalūs dalykai, ar ne, kur, kar, na, na, tarsi... Nu, jau, kad neapsimoka statyti atominio reaktoriaus daržinėje. Nu, pavyzdžiui. Konstruoti, nes tave gali nubausti. Nu, taip, arba, sakykime, dar vieno apdovanojimų nugalėtojai galėtų pamokyti kai kurių dalykų, kurių, nu, tarsi kaip ir šiaip galima būtų atspėti, kad nevertėtų, bet na, yra tokie tiesiog tiesioginiai įrodymai, kad iš tikrųjų ir nevertėjo. Jo, aš prisimenu, kažkada siunčiau dar vieno apdovanojimams šitą samagono gėrimo čempionatą, kuris buvo Lietuvoje varžybos, taip. Ir kur, man atrodo, ir abudu finalistai mirė. Taip. Nuo šito ir aš iš karto paėmiau, nukopijavau, išverčiau, išsiunčiau ir sako, mes iš Rusijos gaunam tokių paraiškų kiekvieną dieną bent po 2 ir 3. Sako taip, kad negalvokit kažką naujo, kad atsintėte. Jo, bet dar vieno yra pavyzdys, kad jo, tikrai taip negalima elgtis. Ir tu paminėjai dar, kad svetimo kailio sunkiau pajusti šituos dalykus. Tai čia vis vėl grįžtam truputį vėlgi irgi prie to emocinio ryšio šiek tiek, kad vis tiek tai yra. Mes nesame tik tai intelektas. Mes esame jausmai, visą kitą ir panašiai. Kad skauda, tai mums sako ne intelektas, tai skauda, sako mums emocija. Tai vis tiek jį kažkiek dalyvauja šiuose sprendimo priėmiuose. Jo, emocijos yra svarbios. Bet na, tu tiesiog per savo emociją tu pajunti daug stipriau, ar tai yra džiaugsmas, ar tai yra laimė, ar tai atvirkščiai yra kažkoks tai pralaimėjimo kartėlis, ar nu, at, skausmas. Bet ką tu patyrei, tarsi geriau prisiminti nei, nei to pasakoje. Dar viena emocija. Buvo, aš nežinau, ar pamenė irgi, kai kažkada pas Robertą jau viename iš paskutinių sezonų, kur dalyvau, būdavo turas, kuriame siūsdavo patys dalyviai klausimas. Ir kartais ta emocija būdavo tokia, kad, nu, nežinojau atsakymo, nu, man pasakė atsakymą, nu, kas iš to. Tai ne visiškai neįdomus kartais būdavo klausimai, kur žinia, faktas, kuris tarsi savaime turėtų būti naujas informacijos kilobaitas, kuris atkeliavo tavo smegenis ir turėtų pradžiuginti, nedžiugina. Kodėl taip yra? Kodėl kai kurias visi dalykai. Nu, vis tiek, atrodo, tai viskas, kas supa mūsų pasaulyje, turėtų būti įdomu ir vis dėlto ne viskas įdomu. Čia tokia truputį galbūt atskira tema būtų protmūšių klausimai kaip tokie, bet galbūt tai galime ekstrapoliuoti ir iš principo platesniam ratui dalykų. Man atrodo, kad pateikimas informacijos žmogaus to, kuris pateikia, yra labai svarbus. Ir jeigu jo intencija yra pateikti, nu, pavyzdžiui, protmūšyje, pateikti gražų klausimą, tai ta informacija pabaigoje, jinai galbūt netokia svarbi, bet tu gali gauti, na, tokį, kaip čia pasakyti, išmastomą, kur tau reikia įjungti tam tikrų žinių, tam tikrų prisiminimų, tam tikras jungtis sujungti ir tu gauni atsakymą. Ir tas mąstymo procesas, kurį tu įveikiai per tą minutę ar 40 sekundžių, kurios tu turi, jisai teikia malonumą. Ir netgi kartais, jeigu tu nepriejai, bet tu tau paaiškina, kaip čia buvo gražiai viskas sugalvota, tu velnes, o, susuko gyvačiukas. Bet kita vertus, na, būna tokių klausimų arba būna tokių informacijų pateikimų, kurie yra, aš žinau, tu nežinai, haha, nu tai ir tada, nu, vat, irgi jautiesi toksai, nu, vat, kad žmogus pasidžiaugia, kad jisai žino, žinai, ten tam tikro kaimo, istorijos, kaip ten sakoma šitam kaime, kad mes vat, tą daiktą vadiname taip, nu gerai. Taip. Bet vat, visa ta garsioji britiškų pubų kvizų tradicija, tai būtent atėjusi dažnai apie tai, kad tu turi išprotauti iš tam tikro duomenų kiekio, bet būtent žinoti faktą. Vat kas laimėjo 1894 metais premiershipą? Nu ir turi, jeigu nežinai, kad Wolverhampton Wolves, tai tada ir lieki be nieko. Ir gauni bet tašką. Ir gauni bet tašką. Aš manau, kad Lietuvoje iš tikrųjų turime labai... stiprią ir manau labai fainą tą protinių žaidimų, viešų protinių žaidimų, ar ne, tradiciją, kur iš tikrųjų tai, kas išliko ir tai, kas pritraukia, sakykime, na, vat, praeitam sezone žaidėme lygoje, kur galbūt ne kiekvieną kartą, bet iš principo per sezoną susirenka iki 500 komandų, kurios vienu metu, ar ne, ta prasme, kartai, nu, matyt, taip kiekvieną kartą iš jų susirinko kiek 300-330, bet per sezoną būna 500 komandų, kurios buvo atėjusios į tos lygos žaidimus. Nes kiekviena gauna ten po žaidimo kažkiek tai taškų ir tu žaidimo, na, ta prasme, visą sezoną pabaigoje tu gali matyti, kas kiek lankė, kiek
kokia statistika buvo ir panašiai. Tai realiai, nu, vat, ir vėlgi pasisekė nugalėti sezoną, laimėjom, reiškia, aplenkė tas komandas. Ir tas žiauriai malonu ir nuteikia, taip, žinai, kažkaip tai. Bet vėlgi, sakau, protmušiai jie skirtingi būna. Kai kurie būna tokie kaip blackjackas, kur tu žaidi priešais... Krupyje. Tu prieš krupyje, taip. Tai tu žaidi su quizmasteriu. Tau iš tikrųjų visiškai nesvarbu, kaip kiti. O kai kurie žaidimai yra tokie kaip pokeris, kur tau reikia išstudijuoti. Tai pavyzdžiui, kas ir kodėl man yra labiau pokerio žaidimas. Todėl, kad tau nereikia būti protingesniu iš visų Lietuvos gyventojų. Tau reikia būti protingesniu šiandien už šitą žmogų, kuris sėdi priešais tave. Tai reiškia, tu turi iš... Ir vėl mes pasakėme frazę protingesniu, nes šiandien reikia sakyti sėkmingesniu, turinčiu daugiau žinių, aplošti. Aplošti šį žmogų, taip, jo. Tai, nu, aplošti proto žaidime. Kartais man susidaro įspūdis... Vėlgi, aš tą įspūdį, kai jis susidaro, padedu į šalį ir atsikratau jo, nes galvoju, kad tai klaidingas įspūdis. Bet vis dėlto, kadangi jis susidaro, tai norisi ir jį tau užduot klausimą, ar jis tau nesusidaro. Man kartais atrodo, kad būna žmonių, kurie ateina protmušius ir bando sėkmę protmušiuose kompensuoti tai, kas gyvenime nesiseka. Taip, taip, dažnai. Tarsi tai yra gyvenimo, kaip pasakyt, gyvenimo ne tai, kad iliuzija, bet tam tikras surogatas, kad vat aš išsprendžiu klausimus, atsakau ir dėl to aš esu... Bet ar tik protmušiasi taip? Ne, aš manau, kad protmušiasi vienai, tik tai iš išraiškų šito. Vienas, jo, hobis iš principo, man atrodo, kad yra kažkoks toks dalykas, kuris nukreipia mūsų mintis nuo kasdienių bėdų, nuo kasdienių kažkokių vargų, kuris leidžia pailsėti ir kartais tai... Tuo atveju, jeigu laimi. Nes aš manau, kad eiti diena iš dienos ir pralaimėti, vis tiek tai reikalime tam tikrą sadomazochistinę gislelę. Bet dauguma taip ir eina. Na, ta prasme, dauguma juk žaidžia komandos, kurios pralašė. Vėlgi, ta prasme, jeigu tu eini pažaisti krepšinį, ar tu visada eini tam, kad tu nugalėtum... Čia amžinas klausimas. Jo, ta prasme, lyga, žinai, kažkokia. Ar... Ne, nu, tu eini dažnai praleisti gerai laiko ir dažnai būna, kad tu ateini susitikti su draugais, ten galbūt pakelti bokalą, kažkaip išsipasakoti ir tuo pačiu, na, vat, praleisti tą laiką. Tai vieni ten galbūt, na, tie žmonės, kurie, nežinau, labiau intravertai, jie mėgsta kažkokius individualius užsiėmimus, ar ne, ten prie sodo sukasi, kažkokius puzzles dėlioja savo ant stalo ir kai kurie mėgsta praleisti laiką kažkaip socialiai ir kai tu pradedi svarstyti, ar tu nori bėgioti prakaituotas ir sportuoti, ar kažkaip tai kitaip leisti laiką, ir jeigu tai yra tas kitaip, tai tų pasirinkimų tokių blaivių ir padarių jų nėra taip baisiai daug. Ir tai yra vienas iš tokių, kur gan išplito, gan populiarus. Nu, galima dekupažo kursus lankyti. Taip, bet dekupažas taip iš tikrųjų vėlgi yra gan individualus susiėmimas, ar ne? Tai gali būti grupėje, bet tu kovoji su savo stalu ar spintelė galų gale vienas. Tai iš principo... Nu, o žiūrėk, va, dabar va, irgi klausimas, kai protmušėje sėdėt prie stalo ir gvildenate problemą. Kaip tau tai atrodo? Tai yra vis dėlto 5 individualus protai sumetanti savo indėlį į bendrą krepšelį, ar netgi atsiranda jau susižaidžiusioje komandoje kažkoks kolektyvinis protas, kuris pradeda pulsuoti ir spręsti, žaisti, dalyvauti? Dažniausiai būna žmonės, kurie tie tokie idėjų mėtytojai, ar ne? Na, ta prasme, labai skirtingai. Būna, kad tiesiog kažkas žino atsakymą. Tai tas paprasčiausias. Nu, jis dar turi rodo, kad iš tikrųjų žino, nes... Ne, nu, dažniausiai jau, kai žaidi komandą kažkiek laiko, ir jeigu žmogus sako, kad žinau, tai jau tarsi tiki, kad žino. Ne visada būna, kad jisai iš tikrųjų žino. Bet dažniausiai. Tokių klausimų tikrai nėra dauguma, vis tiek reikia kažką tai ten išmastyti, pagalvoti, papratauti. Ir tai būna tokių žmonių, kurie daugiau mėto idėjas, ir būna tie, kurie kažkaip tai bando surišti tas išmėti tas idėjas tarpusavyje. Ir dar būna dar vienas žmogus, kuris sako, nespėsim. Taip. Duodam. Na vėlgi, mes kalbame dabar apie, tarsi kalbėjome apie protmušius, bet visus šituos dalykus, juos galima iš tikrųjų perkelti į sakykime, verslo pasaulį. Ar ne? Tai brainstormas paprasčiausias. Visiškai brainstormas. Tai lygiai taip pat ir protmušiuose dažnai būna žmonės, kurie sako, ai, aš gal neisiu, nes ten kiti atsako po 30 klausimų, aš ten nieko iš to nežinau.
Bet esmė yra ta, kad jeigu jūs žaidžiate, pavyzdžiui, dėl pergalės, tai dažniausiai skirtumas tarp pirmos ir antros komandos, jisai ten nu, nebūna 10 taškų, jisai būna vienas, kartais pusę taško, kartais du taškai. Ir jeigu iš 60 klausimų tu ten sėdėdamas ir staiga vat, pas tave buvo, reiškia, kaime knyga apie žuvis, ir tu kaip tyčia paskaitėjai, kad ten buvo kažkoks kiršlys, reiškia, o niekas kitas tokio pavadinimo gyvenime negirdės. Ir tavo vienintelis atsakymas gali nulemti, kad tavo komanda laimi. Lygiai taip pat ir na, bet kur kitur gyvenime. Tai... Aš galiu iš karto tau papasakoti tokį tikrą įvykį, kuris nutiko Vilniaus universiteto teisės fakultete, rusų kalbos grupėje. Vienas iš jo studentų gyveno bendrabutį kartu su lietuviais. Ir jis atvažiavo iš Eišiškių visiškai nemokėdamas. Lietuviškai mokėjo bulves ir keptuvę, du žodžius. Esmenis dalykas. Ir jį pradėjo mokyti ir mokyti įvairiausių dalykų. Ir tarp vienas iš tų dalykų, kurį išmokė, kad sava rusiškai žodis yra pelėda lietuviškai. Ir buvo ten lietuvių kalbos užsiėmimas šitoje rusų grupėje, kur reikėjo padalinti dvi komandas ir turėjo pasakyti, kuo daugiau lietuviško gyvūnų pavadinimo. Ir rezultatas buvo lygu, įtampa tiesiog buvo galima pjaustyti peiliu, tvirojo ore parako kvapas ir tada šitas studentas metė palaidą ir jie laimėjo. Va čia pavyzdys, kaip galima vienu indėliu. Tai pelėdas visgi būna naudingas. aš nesu, kad jos nenaudingos. Jos šiaip tikrai naudingos, nes ir graužikus apvalo, ir na, mūsų sodybas ir visą kitą. Aš tik tai ginčiau faktą, kad jos yra proto simbolis. Šiaip aš prisiminsiu irgi, kad Suomiai turi tą posakį, kad durnas kaip pelėda, tai reiškia jau toks visiškai bato aulas, reiškia. Tai vat, Suomiai vis dėlto skirtingai nuo graikų patyrinėjo. Gal pas jos pelėdų turbūt daugiau, reiškia. Bet kita vertus, na, galbūt tai yra susiję su tuo, kad tylėjimas yra auksas, nes, na, kaip žinia, pelėda tyliausias iš visų paukščių. Tai... Bet protmušė, kodėl tas tylėjimas auksas čia tikrai negalioja. Nes aš įsivaizduoju, galima labai protingai tylėti, bet ir po to pasakyti, aš žinojau atsakymą. A jo, šitie žaidėjai geriausiai. Taip. Jo, žiūrėk, bet dar vienas klausimas, vėlgi tą patį žinias, protą, šnekant, išmint ir dar knos. Kas labiau tai penė? Tikslėjai mokslai ar humanitariniai? Matai, su proto penėjimu, tai vėlgi yra... Na, kol mes esame jauni ir tokia visai jauni, tai tas protas pas mus iš tikrųjų vystosi. Bet vėliau, suaugusiame amžiuje, ir čia matyt pasakysiu labai baisų dalyką, daugeliui konsultantų ir mokymo organizatorių, kad, na, iš tikrųjų šiuo metu kažkokių normalių mokslinių įrodymų, kad protą galima lavinti, protą būtent intelektą, nėra. Tu prasme, yra daug tokių, kurie parduoda tas paslaugas ir tikrai labai gražiai ir įtikinamai pasakoja, kaip čia dabar bus viskas labinama, bet tokių, kad išlavintų protą ir jisai turėtų ilgalaikius efektus, tai tokių įrodymų nėra. Tai buvo įvairių studijų, kurios ten tarsi rodė, kad gal šiek tiek pagerėja, tada buvo studijos, kurios įrodinėjo, kad ta studija buvo atlikta nepakankamai moksliškai, tada buvo dar viena studija atsakomoji, kuri tarsi ir nepaneigia, kad pagerina. Bet gal mes šnekame truputį ne apie tuos dalykus, gal mes šnekame, kad tie dažniausiai konsultantai, mokymo organizatoriai, jie nesiūlo... Kai kurie siūlo. Padaryti protą išlavinti. Taip, aš tik galvoju, kad siūlo. Nu, pavyzdžiui, aš mokau žmonės kūrybinio rašymo. Taip, nu, bet kiti žmonės viešosios iškalbos. Bet tai yra žinios, tai yra gebėjimų. Tai yra tam tikri gebėjimai, tai viso labo. Yra žmonės, kurie normaliai pardavinėjo savo paslaugas ir sako, kad jūsų IQ bus daug šešnis. Ateina į ofisą, šia mano kortelė, paskambink, jeigu norėsite tapti Einšteinu. Va, nu kažkas. A, šitą tai, nežinau, jo, taip jo, tai iš principo. Bet tarsi dabar tos tokios šiuolaikinės tendencijos linksta link to, kad protą galbūt iš tikrųjų galima lavinti, bet labiau na, neuro įsikišimo būdais. Tai yra... tiek neurofarmakologijos kažkokia vat, ateitis galima su tuo, tiek genų inžinierijos, tiek netgi kažkokie tiesioginiai proto stimuliavimai išoriniai, reiškia, žinai, kur prisiminam tuos visus filmus, kur uždedam galvos, ne, su lemputėmis blizgančius reikalus. Tai teoriškai ateityje galbūt galima bus paskatinti tas mūsų neuronus vaikščioti greičiau, taisyklingiau. Na, tai, kas lems iš tikrųjų na, kažkokius ilgalaikius pokyčius mūsų intelekte. Žiniose jos yra na, begalinės. Jos kiek jų įdėsi ir kiek, aišku, na, prisiminsi, atmintis yra irgi, na, sakykime, lavinamas dalykas, bet nebegalinis. Bet kiek iš principo tų žinių įtrauksi, tai tiek pas tavi ir bus.
Tai, bet aš pašnekėjau, kad klausimas buvo ne visai tai. Klausimas buvo būtent apie tiksliuosius ir jo, tai dabar, humanitarinius dalykus. Tai dabar aš apie tai, kad iš tikrųjų na, proto nebaisiai įtakoja studijų kryptis, sakykime taip. Okay. Kad protas jis toks, koks yra, tai toks ir yra. O dabar žinių prasme, nu, tai vėlgi aš nelabai matau... tai tiesiog kryptis, ar ne? Tai tu gali būti super ekspertas programavimo, tu gali būti super ekspertas teorinės fizikos, arba tu gali būti ten super ekspertas, nežinau, na, senovės graikų poezijos ir tai, į kur tu gilinsies, ten tavo žinios ir gilės. Bet iš principo tai nėra nulemta, kad vat, vieni mokslai tavo žinias labiau pagerina, o kiti mokslai tarsi ne. O kaip tada galėtume paaiškinti tą faktą, kad jeigu mes kalbame apie renesansą, tai mes nuolatos sakome, tas buvo polimatas ir Davinčis ir kiti, jie sugebėjo viską nuo meno iki inžinerinių dalykų, architektūrinių, fizikos suvokimo, sraigtasparnių montavimo ir panašių dalykų. Tuo tarpu dabar žmonės yra vis daugiau besispecializuojantis. Ar tai reiškia, kad tiesiog, kad tais laikais žinių buvo mažiau, kurias reikėjo žinoti, ir tu galėdavo vienas žmogus aprėpti? Ar tiesiog mes kažkuriuo metu kažkodėl nusprendėme, kad tam, kad būtum geru ekspertu, reikia gilintis tik tai į vieną siaurą sritį? Išaugo žmonių kiekis. Ir atitinkamai kiekvienoj srity atsirado daug daugiau žmonių, kurie gilinasi į tą sritį. To pasekoje, man atrodo, kad na, sritis daug pagilėjo, sakykime. Kiekviena iš sričių tapo gilesnė. Ir yra labai sunku būti ekspertu, tokiu normaliu, realiu ekspertu daugelyje sričių. Nes jos yra labai labai gilios. Tai tu iš principo turi praleisti labai daug laiko, kad būtum ekspertas vienoje srityje. Galbūt, na, žinoma, yra sritis, kurios, na, ten biologija ir chemija, ar ne, nu, ta prasme, kurios yra gretimos. Ir, bet, na, ir inžinieriumi, ir dailininku, ir poetu, galbūt, bet tarsi žmonės dabar, aš net nebejoju, kad tarp inžinierių yra nuostabių poetų. Bet, na, žmonės dažnai tai, na, lygiai taip pat, ar ne, mes ten, koks Justas Žilinskas yra ten teisės profesorius, bet ir ten knygas rašo. Ir dar bardas. Nu, ir dar bardas, jo. Ta prasme, kad tai labiau vienas yra darbas, o kitas yra, na, kažkoks tai galbūt hobis ar pasimėgavimas ar... Mhm. Tu paminėjai vat, tą žinių kaupimą, kuris yra begalinis procesas ir kur gero galima žmogaus protą krauti tą žinias netgi tada, kai jis jau guli mirties patale, nes jis tiek smegenis dar veikia, smegenis funkcionuoja, sugeba priimti informaciją. Ir kažkada, kai reikėjo dalyvauti kažkokiame, nežinau, prisimenu, ar nacionalinėme tam pasaulio kvizingo čempionato Lietuvos turė ar dar ko nors, aš juokaudamas aprašiau, koks yra tokio dalyvio pasiruošimas, kad iš šito lengvas krosas su Wikipedia. Po pietų enciklopedijų kilnojimas. O jeigu rimtai, ar tai yra protmušiams dalyvaujant, kodėl nėra juk jokio specialaus žinių rinkimo. Yra tiesiog tai, kas į tave patenka iš visur netyčia. Nes aš, pavyzdžiui, aš tikrai negalėčiau paaiškinti, kad aš sąmoningai kažkada nors, kodėl nors žinių ieškojau, skirius tada, kai reikėdavo darbui. Pasiruošimas galimas, bet truputį kitaip. Per ten 40 sekundžių ar per minutę komandai reikia surasti sprendimą. Tai iš principo ta komanda turi būti labai susikalbanti. Mm. Ir tas lygiai taip pat, ten, nežinau, ir kažkokie darbiniuose brainstormingose, ar ne, nu, ta prasme, jeigu pas jūs bus žmonės, kurie kalba labai skirtingus, ta prasme, jie sakydami žodį, jie turi, tas pats žodis reiškia skirtingus dalykus, arba ar ne? Žmonės, kurie tarsi klausosi, bet negirdi. Taip, taip. Tai tas treniravimas, jisai yra galimas labiau komandos susikalbėjimo prasme. Ir, pavyzdžiui, na, kapitonas, jisai, na, žmogus, kuris rašo atsakymą, kuris prisiema tą galutinę atsakomybę, jis tarsi įvertina, kad, vat, pavyzdžiui, šis žmogus galbūt būtų daug, yra stipresnis vienoje srityje. Ir kai, jeigu klausimas, pavyzdžiui, yra tos ryties, tai galbūt jisai įsiklausys į šį žmogų
labiau nei kitas, kuris galbūt žinotų ten, na, nežinau, kitoje srityje. Arba ta čia tas atvejs, kai komanda neturi klausimų ir skiriamas kažkuris vis tiek atsakyti, tikintis, kad jis paklaus kvizmasterio, ar galite pakartoti klausimą per tą laiką ilganingai bandydamas kažką ištraukti savo iš smegenų. Bet iš tikrųjų, tai toks treniravimasis iš tikrųjų įmanomas. Teoriškai matyt, visi mes treniruojamės, jeigu ruošiamės kažkokiam egzaminui, ar ne, kur mes žinome, kad yra baigtinis temų kiekis. Bet gali ruošiasi įvairiai, galvoti, ai, nu šito neištrauksiu klausimą. Taip. Sėkmės faktorius visada yra. Ir dažnai paveda. Žiūrėk, kai tu šnekėjai apie komandos susižaidimą, susigrojimą, tai nepaisant to, kad turi atitikti temperamentai, turi priprasti prie vienas kito, turi pajausti ir tada. Bet egzistuoja dar toks dalykas, kuris paprasčiausias fizinis komfortas ir įprastinė aplinka. Ir tą, kodėl yra visi pastebėjime, aš nenoriu minėti šio žodžio, bet paminėsiu karantino metu. Kai mes žaidėme per nuotolį, kaip tada buvo? Buvo kitaip, iš tikrųjų. Ir... Nes, pavyzdžiui, brainstormai darbinė, tai buvo tragiški. Tragiški. Nu, tu nematai kūno kalbo žmogaus, tu nematai, ne visuomet matai, kaip jis reaguoja į tavo pasiūlymą. Kažkas tas, kuris gyvenime tikrame dominuoja pokalbį, tai per nuotolį uždominuoja totaliai, o tas, kuris ir šiaip yra drovus, tai iš viso nutyla per nuotolį. Tai vat, protmušė, kaip jūs išsprendėte tos dalykus? Iš tikrųjų, taip iki galo gal ir neįsprendėm, nes, kiek pamenu, gal ir ne vieno karto nelaimėjom. Nors ir mūsų komanda, ta, su kuria žodžiu protmušė, ji yra iš tų, kurios, na, sakykime, kartą į mėnesį, ar ne, tai reiškia kartą iš keturių, kartą iš trijų, jinai, na, tikrai būna tarp tų pirma, antra, ar ne. Dabar per tą karantiną tarsi buvo, na, kokie 5-6, taip, ne tai, kad jau visiškai galas, ar ne, bet, sakykime, iš ten 30 ar iš 50 tų komandų. Bet tarsi, man atrodo, kad tie kartą nelaimėjom. Kita vertus, tai buvo tam tikra specifika, kad dažnai laimėdavo komandos, kurios šiaip niekada nelaimi, ir nebuvo tam tikrų įtarimų, kad yra naudojamasi platesniam informacijos gavimo galimybėmis, nei leidžiama. Taip. Kai sugrįžome atgal į gyvus žaidimus, tai tos komandos vėl pradėjo nieko nelaimėti. Bet kodėl taip daroma? Tai juk dingsta visas atradimo džiaugsmas, jeigu tu pradedi googlinti, šazaminti, jeigu muzikinis kūrinis kažkokio ieškoda. Kur malonumas pats tada? Pats pasakėjai, kad iš principo kažkaip labai keista eiti kiekvieną savaitę į protmušį, jeigu tu žinai, kad tu niekartą nelaimės. O dabar staiga iškrito kortą. Čia pas mane kortą ir paėjo. Kai kaip tam anekdote pasakot, tai mes įsitikime garbės žodžių. Va tada man kortą ir paėjo. Jo, bet čia aišku, vėlgi tai kodėl irgi pavyzdys, kad protmušis yra visą labą, tik tai irgi veidrodis. Žinoma. Tos pasius visuomenės. Tai visi, jo, viskas, kas gera ir viskas, kas bloga, jisai lygiai taip pat būdinga. Ar tu nebandėjai kartais įsivaizduoti, vėlgi, aš nežinau, kiek tu mėgsti detektyvus, ir ypač tokius klasikinius detektyvus, kaip Agatos Kristi, kur yra dažniausiai uždara erdvė, ribotas dalyvių skaičius, žmogžudystė protmušyje. Bet pamanydami susipaišyti tokią sceną. Mielai. Iš tikrųjų... Ribotas įtariamųjų skaičius, kvizmasteris turi ribotą laiką atsakyti klausimą, kas nužudė, užuominas kažkokias duodamas. Na, iš principo, tai kažkiek tai panašu į žaidimą mafiją, ar ne? Šiek tiek panašu tai. Jo. Ir, na, lygiai taip pat yra pas mus toksai... labai rekomenduoju žaidimą, vadinasi Werewolves. Jisai Vilkolakiai. Yra... Vilkolakiai, jo, jis žaidžiamas su mobiliu įrenginiu, kur tarsi jums programėlė pasako, kada ten užsimert, kas atsimerkia, kas ką daro, kas vilkolakis, kas gerasis, reiškia, žinai, kur vėlgi reikia išsiaiškinti, kad dauguma turi, ten dauguma tarsi turi išsiaiškinti toks kaip balsavimas, bet lygiai taip pat, yra žaidimas, jo, yra ir stalo, aš mėgstu stalo žaidimą, žinai, irgi yra stalo žaidimas, kur yra šerifas ir jam vat reikia išsiaiškinti, kas yra mafijos. Tai ir atitinkamai jį bando nušauti, jisai bando atsišaudyt, bet tarsi nežinodamas, nes jis yra vienintelis viešas, reiškia, kuris yra paskelbtas jo vaidmo. Tai yra tokių stalo žaidimų, kur kažkiek yra panašu, ar ne, tau reikia surasti tą blogiuką tarp uždaro rato žmonių. Tu jau turėtum iš karto iš savo komandos tą, kurį visų pirma įtartum?
Taip, dažnai, dažnai būna, jo. Tai tas, kuris mėto idėjas, ar tas, kuris atvirkščiai jas neigia, kvestionuoja? Ne, tai juk iš tikrųjų tai ne... Žinoma, tie aktyvesni, jie labiau įtarimo kelia, nes tu, nu, kodėl, na, žinoma, bet... gali sėdėti ten tyliai kamputėje ir apsivesti, kad čia ne apie tave, bet... Ir visą laiką galasti. Taip, bet dažnai būna žmonės, tiems, kuriems reikia nuslėpti, jie kažkaip taip aktyviau bando tą nuslėpti ten, rodydami kitus pirštais ir bandydami save kažkaip tai išvesti iš už įtarimo. Bet visai įdomi idėja gimė, žmogžudystė kvizo kambaryje. Keista, kad ir Agata... Pabėgimo kambaryje galėtų būti, kur dar ta... Pabėgimo... Kur iš tikrųjų jums susirenka grupė draugų, kabutėse. Draugų. Ja. Bet šitą aš esu matęs viename seriale, kur pabėgimo kambaryje jau buvo ten kažką užvertė ir po to visi aiškiosi, kuris čia tai padarė. Nes kažkas vienas kažkokio rozetę tikrino, tai kažkur tikus spaudė ir staiga, išsikvėpė ir tada reikėjo spręsti tikrą dalyką. Vyta, labai tau ačiū ir linkiu, ko dabar tau palinkėti, ką dabar norėtum laimėti? Oi, tai, žinai, kiekvieną dieną kažką tai laimim. Ir kažką pralaimim. Ir kažką pralaimim, bet man kažkaip tai paskutiniu metu visai sekasi laimėti ir tuos, sakyčiau, labiau būtinius kasdienius dalykus nei žaidimus, tai su žaidimas viskas ok irgi, bet kažkaip tai to... Man atrodo, kad vis tiek yra svarbiau būtinius kasdienius dalykus laimėti negu žaidimus, nes galėdamuose būti apsikrovęs prizais ir pažiūrėti į voratinkrius arba, nežinau, antstolius. Arba jo, vaikus, kurie su tavim nesikalba. Arba bendrauja tik tai tada, kai tėtis laimi, nežinau, kad tada galima paprašyti šio pinigų ir jis duos. Gerai, ačiū labai, Vytė, o aš dabar atsisveikinamas noriu pristatyti knygą, kurią rekomenduoju paskaityti šią progą. Tai labai geras rašytojas ir netik rašytojas, tai yra mokslininkas, evoliucinis biologas Edvardas Vilsonas, jis parašęs yra vieną romaną, kuris vadinasi Skruzdėlynas, yra parašęs puikią knygą laiškai jaunajam mokslininkui, knygą Naturalistas, ir jo naujausia knyga vadinasi On the Origins of Creativity, apie kūrybiškumo kilmę. Ten jis šneka šiek tiek apie tai, apie mes kalbėjome su Vyčiu, tai yra apie santykį tarp tiksliųjų mokslo ir humanitarinių mokslo, ir būtent Vilsonas apgailestauja, kad humanitariniai mokslai nepradėjo, o jau kokius 200 metų atsisakinėjo to, kas yra būdingas tiksliesiems mokslams, tai yra sugebėjimo pamatuoti rezultatus, sugebėjimo nusistatyti kažkius aikštesnius tikslus, ir nes tikslieji mokslai labai gerai atsako į klausimą, kaip vyksta, kas vyksta, o humanitariniai mokslai kol kas ne taip sėkmingai bando atsakyti klausimą, kodėl tai vyksta. Ir tam, kad šitas procesas paspartėtų, tam, kad šitas procesas būtų rezultatyvesnis, galbūt tiesiog būtų labiau naudinga dažniau kartu susėsti fizikui ir filosofui, filologui ir chemikui ir pagalvoti apie tai, kaip jų bendros pastangos buvo sąlygotas evoliucijos rūšių prisitaikymo ir kur jos turėtų vesti ateityje tam, kad ta rūšis, kuri, pripažinkime, yra labai antropomorfinė ir labai antropocentriška ir labai galvoja, kad mes esame vienintelė pasaulio bamba ir neturime net galvoti, kaip egzistuoti šitoje planetoje, tam, kad tas mūsų išlikimas būtų labiau paskaičiuotas ir labiau būtų galima tikėtis. Labai gerai parašyta knyga, nes, kaip jau sakiau, jis yra ne tik tai labai gabus mokslininkas, bet ir du kartus Pulitzer premijos laimėtojas, todėl ir stilius jo yra gyvas, įtraukiantis, todėl tikrai ją rekomenduoju. Edward O. Wilson ir jo knyga On the Origins of Creativity. Nu, aš su jumis atsisveikinu šios knygos rekomendaciją, susitiksime po savaitės. Priminsiu, kad čia buvo Daiktiniai įrodymai ir šitos laidos galite klausytis ne tik tai 12.12 LRT radio eteryje kiekvieną ketvirtadienį, tačiau jums patogiu metu LRT radiotekoje. Iki kito karto.